Sveiki. Tikriausiai sutiksite, kad vienas didžiausių malonumų gyvenime, kai gali būti pirmas. Todėl šiandien man nuostabi diena, nes esu vienas pirmųjų, kuriam teko galimybę išbandyti naujausius Samsung Galaxy S21 serijos telefonus. Filmavimo galimybės, kameras, susipažinti su dizaino ypatumais ir dabar nekantrauju pasidalinti su jumis tuo, ką išsiaiškinau. Tad nieko nelaukia ir pradėkime. Nuo dizaino. Metai po metų Samsung flagmanai diktuoja Android telefonų madas ir panašu, kad šie neišimtis. Galbūt iš toli gali pasirodyti, kad naujieji modeliai mažai kuo skiriasi nuo praėjusių metų serijos, bet užtikrinu jus, yra esminių skirtumų. Ir svarbiausios dizaino naujovės yra dvi. Pirmoji, po daugelio metų Samsung atsisako lenkto ekrano. Tiksliau, Galaxy S21 Ultra ekranas liko šiek tiek lenktas, o štai S21 Plus ir S21 ekranai visiškai plokšti ir atrodo puikiai. Plokštės ekranas suteikia telefonui vientisumo, vizualaus tvirtumo, jis atrodo lakoniškesnis, be dėmesį blaškančių paraitimų. Tačiau kažkokiu tai būdu vaizdas vis tiek atrodo besiveržiantis iš kraštų. Antroji galinių kamerų modulis. Pagaliau pavyko. Šiais metais jis nebeatrodo kaip priklijuotas stačiakampis svetimkūnis iš kito įrenginio. Gracingai išaugantis iš telefono rėmo, jis labiau primena prabangų kruopščiai priderintą aksesuarą su žibančiais kamerų akių deimantais. Visų trijų telefonų korpusus juosiantis rėmas yra aliuminis. Rėme įrengti įjungimo bei garso mygtukai, USB-C jungtis, dviejų nano SIM kortelių lizdas. S21 Plus ir S21 Ultra turi prabangiai atrodančią stiklo, o S21 lengva ir tvirta plastiko nugarėlė. Piršto atspaudų jutikliai visose telefonuose įrengti po ekrano stiklu. Paviršių apžiūrėjome, dabar pažvelkime giliau. Tam vėl reikės grįžti prie ekrano. Visi trys modeliai gavo naujos kartos Dynamic AMOLED 2X ekranus. Galėdami drastiškai sumažinti mėlynos šviesos sklidimą, jie labiau saugo akis. O pačius ekranus saugo naujos kartos Gorilla Glass Victus stiklas. Nors visų ekranų technologijos panašios, yra ir svarbių skirtumų. Ir skiriasi ne tik dydžiai. Galaxy S21 ir S21 Plus ekranai yra Full HD Plus raiškos. Pasiekia net 1300 nitų šviesumą ir 120 Hz dažnį. Beje, ekrano dažnis reguliuojamas automatiškai priklausomai nuo žiūrimo turinio. Tad, kai reikia, 120 Hz užtikrina neregėtą vaizdo sklandumą. O kai to nereikia, dažnis sumažinamas iki 48 Hz ir taupo energiją. Galaxy S21 Ultra ekranas paėmė viską, ką turi kiti ir iškėlė iki maksimumo. Jis 2K raiškos pasiekė stulbinantį 1500 nitų šviesumą, o savo dažnių diapazoną automatiškai gali keisti nuo 120 iki 10 Hz. Taupumas ir kokybė viename. Telefonų širdis – naujausias ir galingiausias kada nors sukurtas Samsung mobiliųjų telefonų procesorius Exynos 2600. 5 nanometrų litografijos, 8 branduolių su 5G modemu ir beveik 2x galingesnių dirbtinių intelektų bei grafikos procesoriumi nei praeitų metų modelis. Na, ko daugiau reikia flagmanui? Atminties. S21 ir S21 Plus turi 8 GB, o S21 Ultra net 12 GB RAM. Pirmieji du modeliai siūlomi su 128 ir 256 GB vidinė atmintimi, o ryžėsi įsigyti Samsung S21 Ultra galės rinktis iš trijų – 128, 256 arba 512 GB vidinės atminties versijų. Beje, pasirinkę 512 GB variantą gaus 16 GB RAM. Dar vienas visiems labai svarbus dalykas yra energija. Čia viskas tvarkoje. Visi trys telefonai palaiko greitai įkrovimą USB-C jungtimi. Galima naudoti net 25 W galios įkroviklį. Visi trys turi antros kartos belaidį įkrovimą ir kaip jau įprasta Samsung flagmanams palaiko PowerShare funkciją. Taigi patys gali įkrauti kitus įrenginius belaidų. Ir vos nepamiršau dar vienos šių metų naujovės. Galaxy S21 Ultra palaiko S Pen rašiklį. Taip, tą patį iš Galaxy Note serijos. Visos funkcijos veikia.
rašant ir piešiant jausmas, lyg tai darytum ant popieriaus lapo. Vienintelė bėda, komplektacijoje SPN rašiklio nėra, jį reikia įsigyti atskirai. Na ir galiausiai prisikapstime prie svarbiausio, teisingai, kamerų. Čia skirtumų daugiau. Tiksliau, Galaxy S21 ir S21 Plus kameros tokios pačios, o štai Ultra visai kita istorija. Pradėkime nuo pirmųjų. Ultra plataus kampo ir pagrindinė kameros yra 12 megapikselių raiškos. Trečioji su teleobjektyvu net 64 megapikselių. Visos trys turi autofokusavimą, o pagrindinė ir telekameras ir optinį vaizdo stabilizavimą. Veikdamos kartu, hibridiškai vaizdą jos gali priartinti iki 30 kartų. Ekrane įmušta asmenukių kameros akis slepia 10 megapikselių jutiklį su greituoju autofokusavimu. Visa tai leidžia telefonu be jokio pasirinkimo automatiškai daryti puikias, ryškias ir stabilias nuotraukas bei asmenukes, filmuoti klipus. Speciali funkcija netgi kompensuoja rankos drebėjimą, fotografuojant su dideliu priartinimu. Dirbtinis intelektas čia visur, o portretinio fotografavimo galimybės tiesiog rauna stogą. Nuotraukos atrodo profesionaliai, be jokio redagavimo galima dėti tiesiai į Instagram. Lieka pasirinkti tik efektus. Sulieto fono efektą, studijos apšvietimą, šviesų arba tamsų nespalvotą režimą, arba išskirti žmogų spalvą. Svarbiausia, kad galima daryti ne tik žmogaus, bet ir savo augintinio portretinės nuotraukas. Dirbtinis intelektas atpažins ir jį. O redaguoti efektus galima jau ir padarytoje nuotraukoje. Dar geriau, iš jau padarytos nuotraukos galima pašalinti netyčia ten patekusius žmonių figūras ar trukdančius daiktus. Štai taip, vienu paspaudimu. Asmenukių kamerą taip pat valdo dirbtinis intelektas. Pagerintas automatinis baltos spalvos balanso parinkimas užtikrina, kad spalvos natūralios, esant bet kokiam apšvietimui. Ir galiausiai, kam fotografuoti, jeigu galima filmuoti 8K raišką, po to peržiūrint, sustabdžius bet kurį kadrą paversti 33 megapikselių nuotrauką. Jau prieš metus matytas profesionalus filmavimo režimas ir vieno kadro režimas, kuomet 10 sekundžių fotografuoji judėdamas, o po to telefonas automatiškai atrenka meniškiausius kadrus ir klipus, sudeda efektus ir tau belieka išsirinkti labiausiai patikus. Atsirado naujas režisieriaus vaizdo režimas, kuris leidžia vienu metu įrašyti tiek priekinių, tiek galinių kamerų fiksuojamą vaizdą. Be to ekrane nuolat matai visų kamerų rodomą vaizdą ir gali sklandžiai filmuodamas jį keisti. Visas dirbtinio intelekto funkcijas, visus efektus, filmavimo režimus turi visų trijų telefonų kameros. Tad kuo išsiskiria Galaxy S21 Ultra? Tiesiog gali daugiau, nes čia pačios kameros yra Ultra. Pasiruošę? Pagrindinė kamera 108 megapikselių raiškos. Jutiklis patobulintas gali apjungti taškus lik mozaiką, o esant itin prastam apšvietimui, pasitelkia non-binning technologiją. Į vieną apjungia 9 taškus ir padaro puikios kokybės 12 megapikselių nuotrauką. Aišku, visa tai valdo procesoriaus dirbtinis intelektas. Ultra plataus kampo kamera 12 megapikselių raiškos, ji vienintelė neturi optinio vaizdo stabilizavimo. Trečioji 10 megapikselių raiškos turi 3 kartus vaizdą artinantį teleobjektyvą. Ir ketvirtoji prizminė 10 kartų optiškai artinantį vaizdą kamera taip pat yra 10 megapikselių raiškos. Penktoji kamerų modulio akis nėra kamera, tačiau nemažiau svarbi. Tai autofokusavimo lazeris, užtikrinantis itin tikslų ryškumo suvedimą realiu laiku ir net labai mažu atstumu, padeda darant makro nuotraukas. Beje, autofokusavimą turi visos šio telefono kameros ir net 40 megapikselių jutiklį turinti asmenukai. Ultra turi ir ultra priartinimą. Hibridiniu būdu vaizdą artina iki 100 kartų. Stabilizatorius kompensuoja rankos drebėjimą, o dirbtinis intelektas daro 20 kadrų, iš kurių po to sudeda vieną, kuriame net tiek priartinus yra stebinančiai daug detalių ir nėra erzinančio grūdo. Panašiai veikia ir naktinis fotografavimas. Jutiklis apjungia taškus, dirbtinis intelektas daro daug kadrų, iš jų sukuria vieną maksimaliai ryškų. Stulbina, kaip šitas telefonas mato ten, kur akis neišvelgia nieko. Visų trijų telefonų filmavimo galimybės vertos atskiros laidos. Nuo 8K raiškos 24 kadrų per sekundę iki super steady stabilizavimo filmuojant Full HD raišką 60 kadrų per sekundę.
Na, o koks poilsis be žaidimo? Juk ir atsipalaiduoti po, ar prieš, ar per sunkią darbo dieną norisi. O kai tokia kokybė ir toks pojūtis, pagundai atsispirti tiesiog neįmanoma. Todėl itin smagu, kad trečios kartos One UI vartotojo sąsaja turi Game Booster režimą. Įjungi ir niekas tau nebetrukdo susitelkti ties svarbiausių. Nėra žinučių, laiškų, pranešimų, yra tik aš ir žaidimas. Viskas. Tokia yra naujausia ir šviežiausia Samsung Galaxy S21 modelių karta. Aišku, čia apžvelgiau tik akivaizdžiausias geriausių Samsung flagmanų funkcijas, bet kas geriau juos pažins, jei ne jūs, kai įsigysite ir įsigilinsite. Gerai, kad tai padaryti šitaip lengva. Jei norite, kuri nors jų laikyti savo rankose, einate į tele2.lt ir užsisakote. Nors ir visus trys iš karto.